Kaip ir kiekvieną pirmą mėnesio penktadienį laidoje speciali infodienos ir žurnalo Business Start rubrika apie verslo galimybės vis kitoje šalyje. Ir šį kartą keliaujam į Lenkiją, kur dažnai lankosi ir lietuviai ieškantys pigesnių prekių. Ir šį kartą matysime įsiaiškinti, kokios galimybės Lenkijoje yra vystyti verslą. Su mumis yra Vygandas Suksa, komercijos atašė Lenkijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip pat Daumantas Dvilinskas, bendrovės Transfer Go įkūrėjas. Labas vakaras. Ir mes taip pat kalbėsime su Algirdu Čiburiu, Stumbro marketingo vadovu. Labas vakaras. Labas vakaras. Na tai pradėkime turbūt nuo jūsų, pono Suksa. Lietuvių verslininkus nebejotinai vilioja 38 milijonų rinka Lenkija. Taip, vilioja iš tikrųjų, nes tai yra arčiausia rinka Lietuvos tokia didelė mastu. Tai yra šešta Europos Sąjungos valstybė pagal pramonę. Ir tai yra racionalu, logiška iš tikrųjų, jeigu verslas sekasi Lietuvoje, sekantis žingsnis galėtų būti Lenkija, kur verslą galima užauginti iš tikrųjų daug didesnį negu pačioj Lietuvos, sakykime, teritorijoje, nes masto dydis yra... O kultūriškai, tai mums vis tiek tai yra labai artima šalis. Artimesnė negu Latvija, panašiai? Na, sakykime... Tiek su kolegom diskutuojam, kad namų rinka kartais lietuviai vadina Lenkiją, bet iš tiesų tai nėra namų rinka, tai yra visgi arčiau vakarų Europos ir namų rinka Latvija, Estija, o Lenkija visgi skirtinga yra šalis. Ir Lenkijos verslininkai ją masto skirtingai, jeigu paprastas pavyzdys, man atrodo, mano pastebėjimą, kad Lietuvos įmonės iš tikrųjų didesnį dėmesį skiria produktui, tai yra jeigu jo savybės geros, jeigu jisai yra produktas pagaminamas geros kokybės ir gera kaina, tai jį parduoti yra kaip ir nelabai sudėtinga. Tuo tarpu Lenkijos verslininkai, jie masto visiškai skirtingai, jiems pats produktas nėra taip svarbus. Jiems daug svarbiau yra pati strategija, kaip parduoti tą produktą. Kiek žmonių man reikia, kiek reikia investuoti į reklamą, į marketingą, kokiuose regionuose tai yra dirbti. Didelės rinkos mąstysena, taip galima pavadinti. Galima sakyti, kad Lietuvos ir Lenkijos verslininkai iš tikrųjų verslo kultūra yra skirtinga. Ponas Dvilinskai, jūsų bendrovė teikianti finansinės paslaugas, jūs pirmą pradėjote Lietuvoje, o paskui persikėlėte į Lenkiją. Kokie yra tie didžiausi skirtumai, apie kuriuos kalba ponas Uksa, kuriuos jūs pastebėjote? Na, mūsų Transfer Go, mūsų pagrindinis, ką mes teikiam paslaugas imigrantam. Mes įgalim imigrantus siųsti pinigus pigiau namo ir greičiau negu per bankus ir kitas paslaugas. Dėl to mūsų pirminė buvo Lietuva, nes lietuvių labai daug gyveno Didžiojoje Britanijoje. Mūsų būtent mes veikime Didžiojoje Britanijoje į kitas Europos šalis. Lenkija buvo antras žingsnis, nes Lenkų ten gyvena 22 milijonų. Ir labai logiškas, nes Lenkų daug emigruoja. Taip, Lenkų daug kaip ir Lietuvių daug emigruoja, daug dirba ir siunčia pinigus namo, vidutiniškai po 6-7 tūkstančius svarų į metus. Dėl to mums šita rinka buvo logiškas antras žingsnis. Bet vystant verslą, kokie yra tie skirtumai? Žiūrint į mūsų klientus, kurie veda pinigus, tai skirtumų yra nemažai. Lenkai yra išrankesni produktui, Lenkai renkam reikia daugiau paslaugų, renkam kartais reikia žymiai daugiau informacijos, žymiai daugiau paaiškinti, jiems daugiau įdomiau yra apie saugumą, apie ką mes su jais šnekamės telefonu, e-mailu, visais kitais dalykais, tai jau pasakojame, kad mes šiaip saugi kompanija, kad mes veikiam daug šalių ir turim nemažai klientų jau dabar Europoje. Tai čia galbūt iš klientų pusės, iš partnerių pusės irgi yra daug skirtumų, nes dažnai tenka dirbti su lenkiškom kompanijom, kurios ne visą laiką turi, tarkim, vakarų Europos darbo etiką, bet jinai nėra ir lietuviška darbo etika, yra toksai kaip viduriukas ir reikia kartais suprasti iš tikrųjų, ko tikėtis iš skirtingų kompanijų. Kaip pavyzdys, mes ieškojame marketingo kompanijos, kuri padėtų mums pasiekti tuos emigrantus ir mums reikėjo su dešimčia jų pradirbti, pasižiūrėti, kol suradom pagaliau kuri veikia pagal mūsų darbo etiką ir vykdo įsipareigojimus taip, kaip mes esame įpratę. Dėl to tokiam kaip mūsų skaitmeninis verslas, kuris realiai veikia iš Lietuvos, tai buvo yra labai svarbu ir šitą mums reikėjo suprasti apie Lenkijos rinką. Na, įdomu būtų ir pono Čiburio paklausti, ar Lenkijoje ir Lietuvoje reikia taikyti skirtingas strategijas, stengiantis parduoti produktą ir kokie yra tie skirtumai? Be jokios abejonės, visų pirma, tai Lenkija yra 10 kartų didesnė rinka ir kaip kolega paminėjo, taip, lietuviai kartais per daug dėmesio skiria produktui ir galvoja, kad jeigu produktas geras, kaina konkurencinga, tai to ir užteks. Tai Lenkijos rinkos atveju prekiaujam toj rinkoje degtinėmis, trauktinės likeriais, jau lietuvių puikiai pažįstamais prekiniais ženklais.
Ir tikrai pagrindinės problemos, su kuriamis susidūrėm, tai yra viso pardavimo proceso organizavimas. Ir per daugiau negu 10 metų būnant toj rinkoje esam išbandę įvairius modelius. Su pirma pradėjome, aišku, nuo savo produkcijos eksporto ir darbo per partnerius Lenkijoje. Vėliau buvo etapas, kai norėjom augti daugiau, samdėm papildomais tam tikrus verslo konsultantus toje rinkoje. Galiausiai įkūrėm nedidelę įmonę, na, o prieš keletą metų MB Poland tapo MB grupės dalimi. Šiandien yra šalia, aišku, pagrindinė mūsų atstovybės Lietuvoje, šalia dar turim atstovybės Latvijoje, Estijoje, tame tarpe ir Lenkijoje. Ir panašiai, tai didžiulis būtų apibendrinimas, bet kokiu atveju, jeigu jūs palygintumėt, kur yra sunkiau vystyti verslą, Lenkijoje ir Lietuvoje? Manyčiau, kad tikrai Lenkijoje yra gerokai sunkiau. Dirbant plataus apyvartumo produktų rinkoje, Lenkijos rinkoje yra gerokai sudėtingesnė paskirstimo sistema, joje veikia daug daugiau tarpininkų, be to rinka, būdama didžiulė, joje žaidžia visi didieji banginiai, jeigu galima tai pasakyti. Tai sumos yra iš tikrųjų milžiniškos ir rizika didžiulė. Taip kad jeigu Lietuvoje gali, ta prasme, dirbdama su vienu ar kitu prekybos tinklu pakankamai jau tą verslą ir vystyti, tai Lenkijoje vienu metu reikia bandyti visą eilę skirtingų verslo modelių ir mes vat, yra atveju, kai prie vieno ar kito tarptautinio tinklo prisibeldėm tik tai po dviejų ar trijų metų. Ir man labai įdomu tai, ką sakė ponas Suksa prieš tai. Jūs sakėte, kad Lenkija yra jau vakarietiška rinka, o mokesčių atžvilgiu? Mokesčių atžvilgiu, sakykime, yra sudėtinga iš tikrųjų Lenkijos rinka ir noriu patarti Lietuvos įmonėms, kurios žengia pirmosius žingsnius į Lenkijos rinką, visgi pasinaudoti teisininkų pagalbą arba mokesčių patarėjų, taip vadinamų doratsa.podatkove, nes tiek patys Lenkai yra, jais naudojasi, nes iš tikrųjų, taip kart, liaudiškai tariant, ant grėblio galima užlipti greitai, nes ne vienas pavyzdys turiu, kaip Lietuvos įmonės pradedančios labai, labai nudegė būtent dėl mokesčių sistemos, nes yra labai didelė grupė produktų lengvatinių PVM mokesčių, kaip pavyzdys. Ir tą reikia žinoti. Tą reikia žinoti. Yra laikotarpiai, kada reikia mokėti akcizo mokesčių prekiaujant alkoholiu. Tai irgi reikia žinoti. Jeigu pavėluoji vieną dieną, tai gali prarasti licenciją. Tokie dalykai atvykus tik iš užsienio, sakykime, iš Lietuvos verslininkui, nu, jie nėra žinomi ir sakykime, dėl to reiktų pasinaudoti pagalbą. Ponas Zvilinskai, ką jūs sakytumėt, ką turi žinoti verslininkas, kuris nusprendė plėstis į Lenkijos rinką? Mūsų patirtis rodo, kad Lenkija nėra tokia namų rinka, kaip galėtų pasirodyti. Ir Lenkiją mes ėmėm dėl to, kad yra didelė rinka labiau dėl to, nei dėl kažkokio loginės rinkos sekos. Tai reikia žinoti, kad Lenkai dirba šiek tiek kitaip nei lietuviai. Ir vėlgi čia turbūt kiekvienoje rinkoje yra skirtingai. Mes susidūrėme su tuo, kad įsipareigojimų vykdymas iš to supratimas yra skirtingas. Ir čia, aišku, visiems yra skirtingai, bet reikia labai atsižvelgti į tai, koks partneris yra, kiek turi patirties tas partneris, kokius turi su kokiu kompanijom dirbęs yra ir juos rinktis labai atidžiai, nes kartais keli blogi partneriai gali labai pabloginti visą įmą į rinką. Tai aš labai tą atžvelgiu. Ir pona Šipurį, dar labai trumpai, ar jūs pasakytumėt, kad Lenkija yra vakarietiška rinka jau? Be jokios abejonės, Lenkija yra tikrai vakarietiška rinka, tačiau ką labai svarbu žinoti, kad būdama tokia didelė ir būdama tikrai daugelio didelių kompanijų dėmesio centre, Lenkija žaidėjams iš mažos rinkos kaip Lietuvoje yra rizikinga ir kyla pakankamai didelis pavojus perinvestuoti toje rinkoje. Nes turėjom irgi keletą pavyzdžių, kad sutarus su partneriais atrodo tikrai viskas labai optimistiškai ir pasieksim tam tikrų rezultatų. Tačiau daugelį atvejų tas optimizmas labai greitai pasibaigia, kai pamatai, kad einamieji pardavimai neina taip, kaip buvo planuoti. Todėl labai svarbu griežta ir nuolatinė tiek finansų, tiek užduočių kontrolė. Ačiū labai, kad prisijungė čia vakar prie mūsų. Tai buvo Algirdas Šiburys, Stumbro marketingo vadovas, taip pat su mumis buvo ir Vygantas Suksa, komercijos atašė Lenkijoje, ir Domantas Vilinskas, bendrovės TransferGo įkūrėjas. Dėkui.